I put a little dirt on them. Put a little dirt on them. Labas dar kartą, įsirengėm įdomią studiją čia šiandien pas jūs. Kaip nuotaikos kolektyvas? Ką veikiat? Karantinuojame. O ką norėtumėt veikti? Gali važiuoti. Tai iš tikrųjų laukiam to sezoną kaip ir visi, bet suprantam tą situaciją. Mm. Tai nekantro, visi klausia tau, kada tas pirmas ralis. Sakau, nieks nežino, net Veryga nežino, kada tas pirmas ralis, tai žinai. Tai kaip tik karantinas baigsis, tai manau, pradėsim treniruotis, pradėsim kažkur dalyvauti, tai manau, visi žiūrovai tą pačią laukia, kaip ir mes. Mhm. Buvo per karjerą panašių įvykių, kad pusę sezono sustabdyta? Nu, man tai iš tikrųjų iš vis, aš per savo karjerą esu praleidęs tik vieną etapą. Kiek pradėjau dalyvauti nuo pat pradžių, tai tikrai tokių pertraukų nebuvo. Gal būdavo, kad žiemos ralis neįvyksta, bet būdavo kažkokie sprintai, dar kažkas. Tai čia tikrai toks labai ilgas laiko tarpas ir, nu, bet tai, kaip sakyt, manau, kad visiems čia ta tokia problema yra ir tikrai visiems pirmas kartas. Turim prisitaikyti kažkaip tai. Pradėjai apie karjerą, tai kiek metų jau sportuoji? Abudu, kiek metų jau sportuojate? Tai aš tą tokią karjerą kaip ralisto, tai nuo 2004 metų, bet prieš tai dar buvo visokių veiklų, kartingai ir trekai ir panašiai. O tai jau šitą metų nemažai, nuo 2004, tai 16 metų, jo rūdienį bus. Tai čia tas pirmas ralis, tai tie Vygio sprintukai vadinami. Su kuo važiuoji tam? Su kadėtu. Kadėtu Opelis be lankų buvo. Iš tikrųjų buvo sunkiausia gal rasti šturmaną tą laiką, nes jau metai prieš tai norėjau sudalyvauti, bet nieks nenorėjo sėdėti mašinoje be lankų, lėkti žvirkeliais pirmą kartą su nepatyrusiu vairuotoju, tai bet atsirado toks, nu, kaip sakyt, vis laiką aš prieš šturmanus kelio kepūrę ir niekad nesupratau, kodėl jie ten sėdė šonė, rizikuoja savo gyvybėm, bet ačiū jiems už tai, žinai. Tai vat atsirado toks žmogus, kuris galbūt net nesuprato, ant ko pasirašo ir startavome tose varžybose ir tikrai buvo labai smagu, kas įsirutuliuoja iki šių dienų. Tai o tas startas Širvintose, tai čia buvo apgalvotas ėjimas, planavai, kad taip pasisuks tavo karjerą? Ar čia buvo tiesiog tokia avantiūra? Tai niekad avantiūra, aš gal vis laiką buvau žavėjusi automobilių sportu. Kaip ir minėjau, nuo jaunystės ten kartingais važiavau, tai paprasčiausiai kažkoks vidinis jausmas, noras važiuoti, dalyvauti kažkur, parodyti save ir kad tu gali kažką tai, kažkokį rezultatą pasiekti ir pačiam savo norėsi įsirodyti ir parodyti kitiems, ką mes sugebam, tai tikrai jokia avantiūra buvo kažkoks tai, nežinau, vidinis noras, tas didelis troškimas važiuoti, tai čia vien tik tas. Pirmas startas čempionate kada buvo? Čempionate 2006 metais buvo žiemos ralis, dar būdavo ne Benediktas daryta, tam atrodo Lipeikės darė, buvo trijų rajono ten Visagino, Zarasur ir Ignalinas, man atrodo, bendras ralis, tai pirmas ralis ten buvo su Opel Astra jau tada. Jau rimtesnė tokia. Atsimeni kažką įspūdingiausius momentus iš tų laikų? Kaip viskas vykdavo tais laikais? Skirdavosi realiai nuo šių dienų? Skirdavosi tom, kad gaudavom startinį numerį kokį link 70. Būdavo daug mašinų, bet džiaugdavaisi, kad tave leido jau startuoti, kad gali dalyvauti ir kaip dabar man juokas ima, kai sako, oi, mum čia gale važiuoti, kaip mum blogai.
Aš vis džiaugiausi, ten nemėgodavau naktim, sakau, jeigu nepraleis technikinį ar ką, ką daryti reikia, žinai, tai, tai didžiausias džiaugsmas jau buvo atsistoti startą, į startą ir, ir sudalyvauti tame ralyje. O aišku, būdavo ta vadinama ir rykla, ir, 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 ir sunku buvo, ir technika lūždavo, bet, bet ten grinai važiavom iš entuziazmo, iš to noro likimo, tai o iš tokių atsiminimų, tai yra tų atsiminimų nemažai, galbūt ir kažkokie tai tramplinai, ir kažkokios tai avarijos, netgi labai sunku kažką tai vieną, vieną dalyką tokį išskirti. Bet jeigu prieš, prieš kiek čia, prieš 14 metų važiavai su Astra, tai ten turėjo būti tokia plius minus apynauja mašina? Ne, nebuvo, ten buvo gal 92 gal metų modelis, tai jau ten 12 metų automobilis, kuris ten Vokietijai kainuodavo apie 1000 ten su kažkiek tai to eurų. Mhm. Tai tikrai ten automobilį mes pasigaminome, kad už kokias 5000 eurų bendro biudžeto buvo. Tai neturėjom jokių rėmėjų, grinai, grinai savo lėšoms, šturmano ir, ir startavom ir važiavom ir dar buvo toks kaip trenerį turėjom. Amžinatelis ir Rolandas Šaduikė, jis irgi, panevežiai, vis tiek tu buvo sportininkų, tai vat, su jo labai draugavom, tai jisai patardavo šiokių tokių momentų, kaip, kaip važiuoti, kaip, kaip ką daryti, tai, tai ir, ir patruputį tabulėjom. Po Astros sekė Subarikas. Jo, Subaru jau čia buvo... Kiek laiko reikėjo nuo Astros perlipti ant Subariką? Praktiškai, žinok, iš karto, iš karto viskas, viskas... Vidury dopo pakeitimą, aš ne, ne, gal toks, gal toks pats pirmutinis, toks varžybos buvo, pats pirmutinis 10 metų rūdienį, MGR'as, man atrodo, ten vykdė tą reikalą, ir startas, išvažiuojam tiesioje, ir pirmas posūkis reikia stabdyti, taip atsimatuoja nu, daug maž kaip su Astra, ir stabdai, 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 žiūri posūkis, taip praeina, praeina, praeina. Galbūt, visio, pirmas posūkis ir mašina, na net, žinai, bus sudaužyta, bet kažkaip mes ten iš, iš, išraibinam, žinai, su tą mašiną ir, ir paskui toliau su kiekvieno greičio ruožu, su kiekvieno kilometro tą mašiną jis pradėjo arčiau, arčiau lipti, lipti ir tada dar važiavo Vytautas Baranauskas tose varžybose su panašiu automobiliu. Aišku, jis tos patirties daugiau turėjo, tai nu, mes ten nedaug nuo jo atsilikinėjom ir, ir gal 20 sekundžių gavinėjom per visą ralį, bet pasikipti gal pirmą kartą važiavo Mindaugas Čepulis šturmano ir jis padarė vieną kliurką, ten gavo minutę baudos, tai mes sugebėjom dar ir laimėti tą ralį. Ok, o kada prie tavęs Dalius prisijungė? Tai čia kiek metų jau... su Baru laikai čia... Dar su Subariu, ne? Jo, 10 metais baigėm važiuoti su Astra ir... Dar, ai, 11 aš dar važiavau su Dainiamo Lekna vieną sezoną. Ir sekantį sezoną, tai gal... Nuo 12 jo pradžios aš jiemą paskambinau dalį, sakau... Sakau, turi šaibų, sakau... Sako, nelabai, sakau, nu tai kai turėsit, paduosit, ne, sakau, lėkiam ralį. Tai, o dalis, kaip aš jau per tiek metų sugebėjau įsitikinti, kad jisai žiauriai didelis yra entuziastas ir, ir ralį labai myli, tai jam bet kada paskambi pasakyk, žinai, va, ten treniruojamės, kitas sakyti, ai, negali, ten turi darbų, išvažiuoju, kada, kada būti reikia, jo, tai jis pirmas būna laukia. Ir, ir ten jau su lašiniais papjausi, jau laukia, kada atvažiuosi, žinai, treniruotis. Tai tikrai, nu, Dalius yra ta žmogus, kur, kur man tinka, mes gerai sutarėm su juo ir, ir, ir manau, neblogai mums sekasi. Nebuvo niekad per tiek metų kartu važiavimo, kad Dalius galvotų, kad gal užteks. Čia ir Daliai gal klausimą. Užteks, ta prasme, ko? Gedrius. Ne, nebuvo iš tikrųjų, kaip sakant, turi laukai sutapti. Aš, pavyzdžiui, daug su Stašaičiu važiavęs, su Stabingiu, su Kriptavičiam didelę avariją turėjom važiavęs. Nu ir paskui gal su Gedrim pradėjo važiuoti. Tai šiaip, nu, ai, dar su Diržiniu Laurinu.
Tai yra, nu, tie polisai, kur tau tinka arba netinka. Tai, tai su Giedriu man viskas labai puikiai. Nežinau, mes kaip, kaip šeima. Geri santykiai. Malonu važiuoti su jo. Jau per tiek metų žinau jo visus minusus ir žino mano. Jau už balsų tembrą tikriausiai viens apie ne, nu, ir šiaip, jo, viskas supranta. Tinka ir manau, kad jeigu tik važiuos, kiek jisai važiuos, tiek aš važiuosiu su kitu. Nežinau, ar norėčiau iš viso. Ok. Atsimenat, nu, tokį jau labiausiai įsimintiną akimirką per visą savo istoriją kartu. Nu, kur nebenorėtumėt pakartoti, arba kaip tik norėtumėt. Tai jau buvo ne vienas. Ne, jo. Man kažkodėl dabar vienas išmeštelėjo įvykis mūsų, kai 2015 važiavom Sarimoje. Ja, ir buvo toks, tokia greita vieta jo ir, ir neteisingai užsirašėm tą posakį. Ir, nu, aštros posakis ir mes ten vertėmės, griuvom ten ir, ir toks, nu, pakankamai skaudė avarija buvo. Ir aš užsipoliau dalį, sakau, pavėlavai paskaityti. Tai žmogus tiek susinervavo, šiaip jis dalis negerė jau, nežinau, 20 metų. Ir tada, tada jau teko, teko jį pamatyti, žinai, piktą, bet ir, ir žmogus galbūt per, per smarkį mes ten taip užvažiavau, sakym, ant jo, žinai, tai sureagavo smarkiai, tai noriu dalį atsiprašyti už tą dalyką, žinai. Netleidžiu. Tai va, bet, nu, tų įvykių yra keletą buvę, kaip sakyt, kaip ir normaliai šeimoji, nu, namai be dūmų nebūna, tai ir pas mus šiekių tokių vis laiką būna tų nuokrypių, bet, bet bendrai man pas mus, manau, visai neblogas ekipas. Tai jeigu, nu, tokia nestandartinė šeimina esat, tai čia, kaip suprantu, vaikas jūs? Tai jo, nes jeigu skauda jai, tai skauda ir mums labai. Kiek metų sūnui, dukrai, kas čia? Jau, jau tuoj bus pilnametis, neužilgų. Kelintų šiaip metų modelis? 25 metų modelis, tai kiek čia 15 metų. Tai jau, nu, pas mus jisai nuo, nuo 12 metų, tai jau nemažai, kiek čia jau važiuojam 7,5 metų su jo. Koks procentas naujų dalių? Iš tos mašinos, kur... kur kėblo numeris. Kur įsigijom. Lygės. Gal tai lankai. Lankai ir pavairuotė sėdinė, gal tas dugna gabaliuką, ja, žinai. Kaip viskas vyksta? Šiaip per karjerą, aš vakar šiaip biškį pasivarčiau jūsų istoriją, tai su tuo pačiu modeliu turėt daug skaudžių įvykių. Tai kėbulas čia tas pats, ar, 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 ar pats, lipdot? Sakai, pagrindas tas pats, bet nėra čia, kad naują vat, kėblą paėmėm, kažką ir padarėm. Tas pats, bet tikrai jisai yra pa... paparceliuotas ne kartą ir, ir, ir smarkiai buvo ten, žinai, pakrikštytas tikrai, bet, bet turim auksarankis, kurie puikiai išmano savo darbą, žinai, ir, ir atgaivina tą Feniksą vėl naujam gyvenimui ir, ir vėl mes su juo lėkėm, nes, na čia, kaip sakė, kaip čia mūsų vaikas, jo atsisėdė prieš startą, paglostai, būk gerutis, pabaik, davažiuok, žinai, nesugesk ir, ir išnekėsi su automobiliu, gal kai kas pagalvos, kad durnius, bet, bet, bet taip yra. Jo, šiaip tiek metų mašinai, tai kaip vaikas būna, kad užsivažiuoja. Kaip ne, nebūna baisu prieš startą, kad nu, at, paims ir sudurnavos ir liksi vidury dop. Baisu tai ne. Čia turit toks... kažkokių garantijų, nu, kažką prieš ralį prasičekint būtinai. Tai ta garantija yra mūsų, mūsų mechanikai, kurie, kurie, ačiū jiems, kurie prižiūri ir, ir per paskutinius du sezonus pas mus visi baigti ralį. Tai, tai buvo, buvo, nu, vienas buvo ralis ten, kur, bet gal netgi net du sezonus, nu, anksčiau čia buvo, netgi, paskutinius du sezonus, tai arba mūsų avarijos, bet netgi varžybų metu nebuvo jokių avarijų, visi ralį finišuoti, tai tikrai viskas sužiūrėta. Buvo tokių niuansų, kad prieš ralį kažkas ten variklis ar kažką teko skubiai keisti ir važiuoti, tvarkyti, bet, bet ralio metu ten kažkių esminių dalykų, dėl ko negalėtum finišuoti, tikrai nebuvo. Ir, ir ačiū, ačiū Gyti, ačiū Donatai už gerą darbą ir nuldai tau taip pat. Norisi naujos mašinos? Nu jo, čia tokia skaudi, skaudi tėma, žinai, buvo, buvo čia gal pernai tokių prošvaiščių, kur, kur kalbėjom su remėjais, partneriais, draugais, giminėjom ir artimaisiais ir su visais ir, ir su dalim, kad, kad netgi buvau išvažiavęs į Italiją apžiūrėti vieną automobilį,
teko truputį pavažiuoti, pasibandyti ir realiai dėl 3000 eurų nesutarėm sumus, kur grįžus paskambino man, sako, gerai. Ir kažkodėl, nežinau, vat, ne, sakau, tiek, iškart nedavė ir neėmiau. Tai ir galbūt šiai dienai tik nesigaliu, nes jau pakankamai ten senas buvo modelis ir... O kas per modelis buvo? Tai Peugeot buvo... Dabar 208, koks čia skaitosi, R5. Tai dar šiek tiek pasirinkau informacijos, kad ten gamintais jų nebepalaiko, su detalių tiekimu, nebe viską galima netgi naują gauti, tai kažkaip mane nuo to atmušė. Nors kaina buvo labai vėliaujanti, 25 tūkstančiai eurų, tai pernai tai buvo kažkaip stebuklinga kaina, atrodė. Ar šiemet tos kainos dar pasitaisė, tai nėra man blogai su to Mitsubishi, ne, Daliau? Tai aš manau, kad labai gerai. Jeigu tapo čempionais su šitą mašiną, o šiaip perspektyva, kokia perspektyva, va, tapo čempionais? Kiek žinau, žmona, kažkas buvo panašiai, kad kai būsi čempionu, nebevažiuosi, bet kitą sezoną vėl važiuoji, tai kiek dar važiuosi? Oi, čia toks labai filosofinis klausimas, sakyčiau. Sieks antrą kartą čempionu. Tai mes laiką siekiam to čempionu, net mes dėl tik pasivažinėti net nevažiuojame, žinai. Bet būkim realistai, vertingim situaciją. Kad jeigu yra tam tikrų vairuotojų, kol jeigu jiems viskas gerai, jie važiuos keliu, tai mums nėra šansų, žinai, jai stapti, nes visgi technikos skirtumas, nu, kad ir man teko pabandyti, nu, kosminis, žinai, kur 15 metų senumo automobilis ir šių laikų, tai, nu, nėra ką lyginti, bet mes važiuojam, gaudom kaifą, žinai, su to automobiliu. Jeigu dar pavyksta aplenkti kokią R5, tai iš viso euforija, žinai, tai tas graža, ta dviguba gaunasi, žinai, na. Aš vakar irgi, va, sakau, žiūrėjau laikus jūsų, atsiverčiau Elektrėnų ralį kažkurių metų, nes neprasiniausia, kai Lenkų buvo daug su R5 privažiavę, tai R-kiam kraudavot, netėjo Lenkai paklausyti, kas čia per magiją? Nu, žinai, jie Lenkai tokie šiaip paėmus pasikėlė žmonės, žinai, jie taip, nu, kad... Gal nebuvai Lenkiai, nežinau. Aš iš Vilniaus šiaip. Jo, tai ir, žinai, kai Lenkų ten čempionai prieina, žinai, sako fast car, žinai, na, tai kažkaip vis tiek malonu, žinai, kad žmonės važiuojantis pasaulyje tau tokį žodžių sako, tai kažkoks įvertinimas yra. O kiek procentų iš tos mašinos išspaudžiat? Nu, 100 visiškai jau. Ar galima dar su tam tikrom modifikacijom, ar leidžiama daryti kažkokią modifikaciją? Sakykim, kaip kada, nuo nuotaikos, nuo oro, nuo kaip tu atsikėlė, ką atsigėrė ir, žinai, tai turi ne man vienam būti, mums abiem turi būti, žinai, gerai, kad taip, sakykim, imkim Elektrėnų ralį, yra motivacija, yra kažkokie, vat, automobiliai, aš galvoju, netgi kartais virš 100 ribą. Na, ten automobilis pradeda skraidyti po kelią, pramušinėti amortizatoriai. Net jeigu finišuoji, matai, kad posūkis nestabdai, šoki lauką, na, tai iki tokio lygio, žinai, kad... Bet gal jau ir nelabai gaila tas mašinas, jeigu taip lengvai kaip gaila. Nežinai, kas nau. Nes vienas labai greitas jūsų konkurentas, tai pabaigoji su šito automobiliu, tai sekė, nu, kad jau visiškai nebegaila, galiu daryti su jo, ką noriu. Nu, matai, vardant rezultatą. Jo, tai kai jam nereikia iš šeimos biudžeto nešti pinigų, gal jam negaila, bet mums tai reikia paskui dar tvarkyti ir dar kartą sėsti atgal į tą automobilį, tai aš žinai, kai jau tiek medo ir tie landžeronai lengviau lankstosi, žinai. Dalius reikia paklausyti, kaip atrodo šturmano diena prieš ir per ralį? Prieš? Turi kažkokius kažkokias tai savo gairias, ką turi pasidaryti prieš ralį, po ralio? Prieš ralį, tai ką, peštuką pasidrožti, intuką sėdėti, brazdos nesiskutu, pradedu gyventi kokias 3-4 dienas prieš ralį, kombinzonas būna prieš 2 dienas padėtas,
dar 3 kart patikrino, kad būtų viskas. Ir... Mačiau miegą su kombinzonu kartu prieš ralį. Ja, nu, ralių žiauriai laukiu, labai patinka. Nu ir viskas ir toliau ką, ralis. Tenka kartais stabdyti Giedrių? Būna pas jūs tokių situacijų, kai jau matai, kad jau visiškai pasikeikiu kartais ant jo, bet kažkaip jam dar daugiau tada pedalą spaudžiasi gazą, jam juokas jam, žinai, bet šiaip, ne, nu viskas gerai, su Giedriu yra, kaip pasakyti, saugu važiuoti, nebijau aš gal to labai rizikavimo jo, nes jisai, nu, iš tikrųjų nepasimeta kritiniai situacijai, iš tikrųjų, tik tai užgirstiau joje, arba viskas gerai, paskui pasako, kad jau įvažiuoju šalia kelių, bet, nu, taip, tai teisingas vairuotojas ir manau, kad jisai toli dar nueis su savo sugebėjimais. Iki pensijos laiką yra. Ja, tik kad automobilis laikytų, o šiaip viskas gerai. Ką buvot šiaip suplanavę vat, šitam sezonui? Vis tiek kūrėt kažkokius planus, vizijas, bet čia jau, kad taip gavosi, tai gavosi. Lenktyniau toliau su R5, jeigu būtų važiavę. Ja, bet tik Lietuvoje norėt ar kažkur išvažiuotumėt? Tai visą laiką norisi kažkur toliau pavažiuoti, bet tai visą laiką į biudžetą atsirėmė. Kažkaip su finansavimu Lietuvoje yra sunku. Nu, bet tai tokius rezultatus rodot, tai o kame sunku? Tai remėjų, nu, tai ta prasme, paremė kažkiek, tai, bet tai tiek, kiek reikia, nu, sunku, ta prasme, nu, sunku surinkti biudžetą tokį, kad važiuoti. Gal šiek tiek ir mes mažai įdedam darbo į tą marketinginę pusę ir užsikasę savose darbuose, nes reikia ir šeimas išlaikyti ir viską. Nesam kažkokie jaunuoliai, kurie galėtų, neturinti šeimų galėtų skirti visą savo laiką vien tik tai sportui, tai galbūt nebenorim rizikuoti ir viską mėsti ir bandyti eiti tik į tą pusę. Tai nebus visą laiką tos tie finansai riboja tą galimybės, bet nu, turiu tokių svajonių vis tiek, kad sudalyvauti kažkada Europos čempionate, tai galbūt ne šiemet, bet tą planą įvykdyti vis tiek noriu ir greičiausiai nesu Mitsubishi automobilį. Tai reiškia, kažkokius planus kūrėt, tyliai, ramiai, niekur nesu. Čia gal daugiau fantazijos, bet galbūt netgi tektų aukoti visą sezoną dėl vienų varžybų Europos čempionate, tai čia toks, žinai, dar kartais svarstai, kas svarbiau, žinai. Okay, nes kas... vien treniruotis dažniausiai būna Zarasuose, man iš Telšių važiuoti Zarasus, aišku, tėviškai, bet 300 km Giedriui čia vėl turi susiruošti, viską pasidaryti. Tai čia... Iš tikrųjų, to laiko dar turi kažką dirbti ir namuose, kad turėti iš kovalį. Kad jeigu nori labai gerai dalyvauti ralį, tai tu turi tame ir gyventi. Turi neturėti jokių kitų darbų, tik tai užsiimtų. Nu, praktiškai taip. Praktiškai taip. Turi judėti, turi save rodyti, turi pas kitus eiti, sakyti, kad tu esi rodomas ir koks tu geras ir koks tu fainas esi. Ir dar jie turi patikėti. Dar vien tik pasakyti neužtenka, tai jo, iš tikrųjų, kad ir dabartinį mano remėjai, tai praktiškai ne aš juos susiradau, o kažkas man padėjo juos susirasti, nes kažkie draugai pažįstamai suvedė, tai nėra taip, kad aš nuėjau, paprašiau ir man davė, žinai, tai vis dėlto pati pradžia buvo, kad ir kartingus, kai važiavau, tai yra iš to didelio noro, didelio taupimo. Man mama duodavo ant pietų valgyti 2 eurus, 2 litus tais laikais, žinai, tai aš dėdavau ir taupydavo ant kartingo ten padangų, žinai, kad nusipirčiau, kad išvažiuočiau, žinai. Tai kaip ir šiai dienai kažką to aukoji, kad galėtum važiuoti tą ralį, žinai, tai čia turi to sirgti, to norėti ir tada tie, kurie sako, ai va, jūs turite remėjų, galite važiuoti, žinai, tai pradžioje nebuvo jokių remėjų, žinai, važiavom iš savų, bet turi dėkti to norą, turi eiti link jo, viską aukoti, kaip tu sakai, ir tada kažko, pradžia bus, kažko susikabinsi. Jo, o va tas, kai žmonės sako, remėjai sudaužia mašiną, remėjai atkalė tą mašiną, va, kokį procentą biudžeto sudaro remėjų pinigai? Nu, sumų nereikia tiesiog procentai, kad žmonėm būtų lengviau įsivaizduoti, ką tai reiškia važiuoti ralį. Nu, aš manau, kad iki 50% vis dėl to remėjai. Pusė remėjai, pusė savų, ne? Tai taip, nes kaip kada, nu, tai kartais, jeigu tu avariją padarė, tai tau daugiau nedavė remėjai, žinai, tai tada iš savęs dar susimokė, tai
kaip Biesas sakė kažkada, man sako, nu, biudžetą skaičiuoja, tai turi vieną stogą pridėti. Sako, jeigu du stogai, tai žinau, kad jau minusės. Žiūrėjau kaip tik tą video, kur kalbėjai apie Sarimą, tai tu tą frazę ir sakai, kad ar kažkokiam interviu sakai, kad planuojant biudžetą nieks neplanuoja apie avarijas. Yeah, tai kas būna, kai patiri tą avariją, arba netgi porą per metus? Nu, kas būna, tai būna tokių situacijų, kad eini skolintis pinigų, eini pas meistrus, čiūdinėjim kelią, žinai, hebrą, darom, jo, naktim. Buvo tokių avarijų per treniruotės, kai kelias dienas prieš ralį, ir tokių rimtų, ten ir galas, ir stogas, ir taip toliau. Tai buvo vienas vyrina, kitas špaklį tepa, trečias jau dažo, žinai, tuo pačiu metu, tai kaip per dvi paras reikėjo padaryti automobilį ir padarė, ir sustartavom, ir važiavom. O patys prisidedat prie tokių ekstra situacijų, remontų tokių? Tikrai nesėdžiu ir nemiega lovai naktį, kai jie dirba, gal daugiau tiekimo klausimais užsiemam, bet kiek galim, tiek prisidedam prie to, reikia ir pavalyti kažką, paplauti, atnešti, paduoti, tai ir dalis ir taip toliau, tai tikrai jau per tą ralį jau būnam nusikalę iki negaliu, kartais apie rezultatą jau nebegalvoju, svarbu, kad sustartuoti. Supratum, tokie fanatai visiški. Pakalbam apie Lietuvos ralį, galim apie Pabaltijį, nes jums Pabaltijis labai patinka, kiek žinau, ypač Estija. Kokie skirtumai, kas vyksta dabar Lietuvos ralį, kaip jis atrodo, kaip atrodė anksčiau, kokie skirtumai su dabar tobulėja Lietuvos ralį šiandien? Tai kurią pusę eina? Manau, kad viskas tobulėja po truputį. Viskas tiek Pabaltijis, tiek Lietuva, nu, stiprus ralį vyksta, nes prisikviečia vis tiek ir svečių, ir Lenkai atvažiuoja patenkinti, ir viskas čia gerai su to ralį, tik tai, kad neišasfaltuotų visų žvirkelių, kad nebūtų pasidavytos valtiniai, jo, kad tie greičio ruožai. Jeigu įman, lyginant su Latvijos, tai iš vis, ar galvoju, kad pas mus tas ralis... Lenkė. Jo, Lenkė, Latvijos, nes pas mus yra organizatorių, tai... Ir kiek sakyčiau, konkurencija yra, kas darės ralį, žinai, ir Latvijoje ten tų ralį nebeliko, jie važiuoja pasiestus ir nežinau, net ir tų pačių lenktynininkų, jeigu žiūrint Latvijos ralį, pasižiūrė latviškų vėliavėlių, tai geriausiai atveju 15 lenktynininkų, žinai, tai gerai pas juos ten marketingas gerai dirba, prisikviečia rusų, dar kažkai užsieniečių. Tai vien iš to jie galbūt dar išgyvena, bet aš manau, kad tikrai Lietuvos ralis yra pakankamai stiprus ir eina teisinga linkme. Ir tik tais norėtųsi palinkėti, kad visi dirbtų dėl to pačio sporto ir tas ralis dar labiau populiarėtų ir atsirastų daugiau vis dėlto naujų veidų, naujų lenktynininkų. Visgi mes jau tie senėlį, kaip sakyti, jau užsisėdėjom galbūt netgi, norisi, kad ir ateitų kažkas naujo, šviežio ir lenktyniauti daugiau tų lenktynininkų. Tai vat, kalbant apie pirmosius jūsų startus, tai sakė, kad būdavo 70 mašinų. Dabar mes Lietuvos ralyje, jeigu mes tik turim Lietuvos čempionatą, tai susirenka daug dėjo 40, nu, su sprintu 50. Ne? Tai kodėl tai fiksta? Kodėl mažėja tų ekipažų? Galbūt nebūtinai kokybinių aspektų mažėja, bet skaičius tai tikrai krenta. Vis dėlto aš galvoju, kad į ekonomiką viskas čia rėmėsi, nes iki krizės praeitos buvo tikrai tų ekipažų ir daug, ir po tos prieš 10 metų būsios krizės kažkaip neatsigavo tas 100% tas ralis ir realiai daug tų pačių lenktyninkų dar tebe važiuoja, kur važiavo prieš tai, kurie išlyko išgyveno. Aš galvoju, vis dėlto tie patys entuziastai, kurie serga, tai nu, atėjo vienetai tų lenktyninkų. Naujų, tai nežinau, aš vis dėlto manau, kad viskas rėmėsi į finansus. Tai turėjom kelis ekipažus čia istorijoje, kad nu, tikrai labai gerai važiavo tas pats Daunoravičius, gerus rezultatus rodėdavo, bet kažkaip porą sezonų pavažiavo ir nutrūko karjerą. Tai čia, manai, pinigai ar tiesiog? Nu, Daunoravičius gal čia atskiras atvejis, bet ten vėl kiti gal niuansai.
Bet aš kalbu apie tuos tokios kaip aš lenktynininkus, kurie atėjo iš gatvės be pinigų, bet su dideliu noru. Tai aš va šitų pasigendu labai, kurie progresuotų paskui ateitų iki mūsų lygio. Tai vat, kadangi mes tokia švietėjiška laida esam, klauso daug tikrai jaunimo, greito ir norinčio lenktyniauti, tai pats pradėjai nuo pačių pačių pradžių. Ir dabar yra Lietuvos rally daug jaunimo su tom pačiom Astrom. Ką tu jiem galėtum pasakyt, pamotyvuot, pamokyt, kaip pasiekt tavo arba bent panašų lygį. Nes manau, kad daug pritrunka to užsispyrimo, kad vienas sezonas, reikia iš savų važiuoti, visi pinigai ten nueina, remėjai nieko neduoda. Bet ką reikia remėjom padaryti, ką parodyt, kad kažką pritraukti tą susidomėjimą savo ekipažą? Gal iš kart reikėtų pradėti, nu bent jau nuo kito galo galvoti, ne ką remėjom parodyti, padaryti ar panašiai. Aš negalvau apie remėjus, aš galvau kaip važiuoti, kaip kažką tai pasivyti, kažkokį taikinį turėti, tikslą, ką aplenkti turiu, kokį rezultatą parodyti ir man būdavo, vis laik žiūrėdavau į viršų, ką dabar galiu pavyti, ką galiu aplenkti. Ir remėjai tai čia, nu, sulaiko gal. Sulaiko jo ateina ir pats nu, savęs pradėti. Bet niekad negalvau pradžiu, kad man kažkas ateis ir padės, žinai, tai... Čia, jeigu lauksi remėjo, gali nebesulaukti. Jo, tai jeigu iškart galvosi apie remėjus, gerai, jeigu tu turi tų galimybių ir aplink subūrė, aplink save vertė ir gali juos pritraukti, viskas nu, tvarkoja, jis nieko nesakau, bet pagrindinė mintis, ne nuo to reikia pradėti nuo rezultato, užsimotyvuoti save ir siekti to tikslo tiek metų, kiek reikės, bet aš pasieksiu ten kažkokį, bent jau tos klasės, kad yra SG ar BMW Cup'o, kažkokį tapti čempionų, pradžiai galbūt prizdininko. Tai va tie dalykai turi motyvuoti, pats sportinis interesas tas. Kad... Neturiu padaryti komerciją iš tas ne, savo užsidėgimą. Tikrai, čia, jeigu tu galvosi tik apie pinigus, tai tikrai toli nenuėsi. Tai va, o pradžia yra mini raliai. Kad ir nuo lienukų važiuoti. Sprintas yra, nu tikrai sprintas pas mus pakankamai. Stiprus. Jo, bet dabar bando sudaryti geras sąlygas, kad galėtų visi, kad ypač nauja atėję, važiuoti su standartiniais automobiliais ir nebus kažkokių, tai vadinkim, bombų, bus vienoda klasė, o rezultatas vis dėl to ralyje be patirties jo nebus. Iškart net važiuosi ir nebusi pirmas. Čia su daug metų kaupėsi patirtis ir ateina rezultatas tik tai tada. Apie rezultatus. Užaugo sparnai, kai tapo čempionais. Kas pasikeitė? Pasikeitė kažkas mąstymė. Nes tiek metų jie atlinkto. Ir apie tą patį sezoną pakalbė. Nes sezonas buvo ypač paskutinis etapas, tai ten trileris. Jo, trileris. Čempionas, aš galvoju, kaip tik dar duoda tokį, nu, tapai čempioną. Nu, solidumą naudoja. Jo, nu jo, ta prasme, tu siekiai kažką tą čempioną, pasiekiai, nu, reiškia, tu moki važiuoti, gali greit važiuoti ir toliau lėki, nu. Toliau lenktyniauji. Gal kaip tik, kai sieki čempioną, bent jau man buvo tokia jauti, kad toj artėjai link to, ta motivacija labai sustiprėja ir, kaip sakau, kartais važiuoja virš 100% jau ribos, kai automobilis atrodo vos siekia ratais žemė, tai o tapus gal toks truputį savisaugos jausmas, kad išlaikyti rezultatą, neprisidirbti, kaip ir atsakingas jautiesi, žinai, kad nedaryti vaikiškų klaidų, tai gal netgi imkim pernai metų truputį buvo šiek tiek toks atsargesnis sezonas, žinai, ir bet vis dėlto bet kokiu atveju pasiekti gerą rezultatą yra svarbiausia finišai. Turi finišuoti, turi važiuoti keliu, o viščiukus skaičiuoja rudenį. Tai nebūtinai turi būti pats greičiausias, bet turi būti galbūt stabiliausias, netgi taip sakykime. Stabilumo jums tą sezoną netrūko, bet nu, būkim biedni, bet teisingi, bet tik aplinkybių dėka jūs tapo čempionais. Buvo tas skaičiavimas, kai pagrindinis konkurentas praleido vieną etapą ir pasakė, nu va dabar jau tikrai mums reikia tą padaryti. Tai aš jau buvau po dviejų etapų suskaičiavęs viską. Tą scenarių kažkodėl tai
nežinau, gal susapnavau, žinai, tai man jau buvo aišku dar trim raliam likus iki sezono pabaigos, kaip čia gali baigtis ir ar turim šansų. Tai, bet čia gal čia nebuvo pats didžiausias iššūkis. Iššūkis buvo kelias dienas prieš ralį, kai prieš Druskininkus. Jo, kai mes išvažiavom, nu tikrai smarkiai ruošėmės tam paskutiniam etapui. Išvažiavome treniruotis į Zarasus. Dviejų dienų treniruotis stovykla buvo, ten ir Vorobjovas buvo. Ir vieną dieną pasitreniravom, antrą dieną visą dieną atsitreniravom. Ir tam pačiam greičio ruožė nu, laukiam nakties, kad sutemtų. Ir pradėjo šiek tiek biškilyti, ne, šlapiai. Jo, ir jau padangas buvo į pabaigą viską ir susireguliuoti kaip ir rempas. Tai tą greičią vieną ruožą, tą patį ruožą pirmyn atgal važiavom, tai nuvažiausiai vieną galą apsisukus. Ir svarbiausia, sakėm, viskas, grįžtam ir užtenka. Jo, užtenka ir grįžtant netoli finišo, toks buvo per trampliną toks su posūkio ir ten tokie slidi žemės, kaip čia pasakyti, žinai, miškė. Ir mus na trampliną nušokus nuslydo, ir ten toks vienas toks stambus medis buvo, ir mes jį taip tiesiai, kaip šėrėm, tai mašina atšoka, dar į kitą pusę, dar su šono. Jo, dar tai, kitą medį kabino. Jo, tai ten ir skaudėjo, ir viską, ir biškai buvau apsvaigęs, galim sakyti, net negalėjo atsisiekti diržų, žinai, neberandu skaudą, žinai, nebesuprandu, kas vyksta. Iššaukau iš mašinos, einu, sakau, kitą mašiną atvažiuoju stabdyti. Paskui po kiek laikas supratau, kad ne į tą pusę einu, žinai, nu ten šokas buvo. Ten jo, ten labai skaudi buvo avarija ir automobilis ten buvo variklis, viskas ten na net, kaip sakyt, žinai. Ir sakau, visio nebevažiuosim, žinai, baigės sezoną, žinai, bet atsirado gerų žmonių, kurie davė savo automobilį. Ir kažkurios agregatus dar iš savęs panaudojom ir sugebėjom startuoti tam paskutiniam etapė. Tai gal čia buvo dar didesnis iššūkis, negu kad sudalyvau tame ralyje. Ir psichologiškai dar buvo pakankamai sunku. Supratom, arba dabar, arba nieko. Jo, tai nu, aš sakau, ten kažkas dar iš viršaus mum ir trūkdė, ir to pačiu padėjo, žinai. Nu, nes prieš tai dar buvo elektrinė. Ir kaulai skaudėjo, bet vis tiek. Jo. O kaip taip atsitinka, kad per testus nutinka tokios situacijos, nes ta trasa būna pravažiuota ne vieną ir ne du ir ne tris kartus. Ten jau tikriausiai atmintinai tą duotą. Tai kiekvieną kartą važiuodamas dadidį, kažkiek jo nori pasitikinti. Ir bandai didesnį greičiai įveikti. Ir aš galvoju, kad būna kartais treniruotėse greičiai važiuoja negu varžybose. Tai nes jeigu lietai važiuosi treniruotėse, tai greičiau varžybose tikrai nevažiuosi. Kaip viskas vyko? Sudaužot mašiną. Kokias mintis? Nu, sakėt, jau arba dabar, arba niekada. Tai jo, kaip tai buvo savaitė likus iki Druskininko, ne? Kelintadienis tai buvo. Gal ne savaitė, antradienis, man atrodo, gal buvo netgi. Nes ten tada po jūsų krešo Facebook'e ten neršė visi, kas bus notkų. Jo, tai nu, kaip ir viskas, sakom, nu, sezonas baigtas. Ten dabar nebežinau, atsirado žinutės Facebook'e. Pagalbą pradėjo jo. Siūlytis kažkas. Ir tai, tikrai buvo tokių, kur vienas iš ralio fanatikų sako, duok sąskaitą, įmėsim pinigų. Arba sako, parašyk, sako, į Facebooką, kad nu, kur įmės, kad atsiras daugiau. Tai mes taip ir padarėm ir tikrai daug ralio bendruomenė sureagavo ir prisidėjo prie mūsų. Tai ir rėmėjai truputį prisidėjo, išgirdomus ir ką darom. Tada skambinom, kas turi automobilis ir pradėjom derinti, iš kur gauti automobilį, išsinuomoti. Tai tada padėjo Vytautas Pažiūrinis, turėjo tokį pat automobilį. Nors ir Benediktas Vanagas siūlė savo VRC. Bet tikrai, sakau, nepradėsiu mūkintis nuo Subaru paskutinėse lemiamose varžybose. Tai ieškom tokio pat automobilio, tai jį gavom, jis irgi buvo dar toks neparuoštas. Tai ten mechanikai paruošė jį per porą naktų. Ir vėl nauji testai. Vėl ant dviejų ratų, ne? Vėl ant dviejų ratų yra.
Buvo labai didelė atsakomybė ir spaudimas su svetima mašina važiuoti maksimumu. Kad gal nelabai. Ne, kažkaip spaudimo nebuvo, bet gal to maksimum nebebuvo. Nebeišėjo išspausti tokiu 100%. Tai ne, kad labai kažko stabdymo, bet buvo kitų niuansų, buvo skaudė, labai susimušiau, susidaužiau nugarą, tai dvi dozės kaliau vaistų. Savo vaistais važiuoti reikia. Jo, kad nuskausim namui, kad galėčiau važiuoti, tai kitokių iššakių gal daugiau buvo. Žinai. Bet tam rally jums vis tiek reikėjo rezultatą parodyti, jūs turėjote antri berats atvažiuoti, ne? Jo, Lietuvos čempionatė turėjom atvažiuoti antri, tai mes atvažiavom treti tą kartą. Bet Gydys Valeiša važiavo tą sezoną neužsiregistravęs Lietuvos čempionate. Tai jis kaip ir neatėmė iš mūsų taškų ir mes to vieną auksinių taškelių vis dėlto laimėjom. Turim tą savo čempioną vardą. Kiek šventą truko po to? Druskininkas, kiek laiko buvo? Ne, nes kadangi dalis negeria, tai nebuvo labai su pašveisti. Okay. Širdy. Tai o kaip šeima reaguoja? Nes aš tikrai pamenu, kad buvo tokia frazė, kad žmona sakė, tapsi čempionu, nebevažiuosi. Ar pas sakė, ne, ne, buvo tai? Ne, buvo, iš tikrųjų toksai, nes tas ta šeima vis laiką... Daugiausiai kenčia turbūt nuo mūsų beprotybės. Ir kala prie sienos ir kada baigsi šia tavo tie cirkai visi. Kiek tu čia gali važiuoti, žinai, ir taip toliau, tai bet yra toks dalykas, kad aš tik pagalvoju, kad nebevažiuosi ralį, pradeda purtyti mane, žinai. Ką reikia toliau, ne? Jo, nes... depresija gali žmogus krysti. Nebemoku gal gyventi be to ralio, tai ir, žmona suprato, kad kitaip nebus, arba, žinai, tai tas savaime turi, per prievartą neišvarysi to dalyką, turi savaime jisai po truputį galbūt atsisijoti ir gal vėliau mažiau tų varžybų bus, o for fun važiuosim, tai kažkaip taip, sutariam su žmona, aš bandau ją įtraukti kažkokias moterų ralis ar dar kažkokias panašias varžybas, tai kad suprastų ir užjaustų mane. Nenorėjau matyti vyrą žiūrinčio per langą. Ašras. Ne, aš žiūrėkit, turim laikas jau kaip ir į pabaigą, reikia pasilikti dar bendruomenės klausimam vietos. Turiu tokią užduotį. Jūs šiaip pagalvot, kaip jūsų modelis atrodo trasoj, fotografo akim, kaip kadre. Pavyzdžiui, padarot kokį manevrą, po kurio galvojat, va čia būtų gera fotkė. Įsivaizduot, kaip jūsų mašina gali atrodyti vienoje ir kitoje situacijoje? Sunku įsivaizduot kartais, bet būna tokiu atveju, kad kažkoks būna veiksmas ir galvoju, gaila, kad čia niekas nestovėjo. Aš norėjau sakyti, kad būna ten, kur nėra tų fotografų ir iš tikrųjų ten būna šuoliai arba per posakį. Arba ir kliurkų būna. Arba ir kliurkų. Galima kolegos planšą. Kur mašina nusileidžia. Ne taip, kaip norėtųsi. Ok, tai aš susirinkau įspūdingiausias jūsų nuotraukas. Jos bus 5. Ir jūs turėsit pasakyti, kuriam rally tai galėjo būti. Sarima. Čia jau viskas aišku. Gerai. Viens galiu pasakyti, kiek dopa kilometrą. Kuris dopas gal žinai? Na čia pagal jūrą. Ilgasis. Jo, bet pavadinimą neniausiai. Apie 203 kilus. Bet čia šita nuotrauka labai gerai atspindi jūsų mašinos tą pravardę, ne? Nu jo. Plaukia. Valtis. Šnorkelis dar galėtų būti. Galėtumėt ir jūrą įlysti. Taip. Šita. Čia panašu į Druskininkus, ne, čia Arimai, sakė. Ne. Kelime tada. Ne. Tai Rokiš. Arčiau. Arčiau, ne? Ne, Seven Lakes į Zarasų. Supratau. Gerai, vienas iš 5 vis dar. Šitą tikrai čia legenda, ne? Elektrienai. Kakinės. Nuotraukas žiūrovom įdėsim į video, tada kadras irgi geras.
Čia jo, žinau šitą vietą. Kur? Čia senais laikais būdavo Ubiškį dopas vadindavasi, bet čia į kitą pusę ir elektrinai. Elektrinai toks per tramplinuką, tokia svieskytė tenai yra. Ir čia ta vieta įdomu. Koks galėtų čia maždaug būti greitis? Čia nėra ta greita vieta, sakykime, nes pakankamai aštrus posūkis, bet net vėl šimto gal ir yra. Ok. Taip, bet kėlė. Neblogai kol kas sekasi. Čia. Jo, čia sudėtingiau jau būtų biški, ne, Daliu? Čia toks... Bet čia link Kelmės toks palei dulkės, ne? Jo, čia pagal dulkės Kelmė turėtų būti, manau. Gerai, šiandien. Neblogai pasisekė. Tai... Ten reikia sakyti, kad Vinteris, ne? Tik tiek nuotraukas. Ne, aš jį turit kadrų labai gerų ir iš Vinterio, bet, nu, būtų biški per lengvai, ne? Tai turim Rally fanatikų rubriką, kur Rally bendruomenė užduoda jam rūpimus klausimus ekipažam. Ir šį kart klausimų turim gan nemažai ir labai įdomių. Tai Simono Mikšto klausimas pirmas. Ar buvo minčių persėsti į Evo 10? Jei ne, tai kodėl? Minčių tokių pamąstymų gal buvo ir netgi turėjau kėbulą jau su lankais ir nudažytą, paruoštą, bet tarptų automobilių nėra labai didelio skirtumo rezultate kažkokiam, tai o kainoje pasigaminti tą automobilį šitą reikėtų tokios tris parduoti, kad išeitų vienas jau 10, tai nebuvo kažkokio, kaip sakau, didelio skirtumo, kad sėsti į tą jau 10 ir važiuoti, nes ir brangesnis išlaikymas tiek šiek tiek gaunasi ir vis dėlto apsistojau, kad pasilik prie to pačio automobilio. Tai rezultatai nebūtų didelių pokyčių, ne? Nemanau. Ok, tada antras klausimas. Iš dangaus nukrenta reikiama pinigų suma, kurios pakanka įsigyti R5 ir su ja važiuoti 2 sezonus. Kurį R5 modelį imtumėte? Ford Fiesta, Škoda ar Polo? Daliu, kurį tai imtum? Polo. Iš tikrųjų, tai gal... Imčiau tą automobilį, kurio yra pabaltė daugiau, kur atsarginių dalių kažkas turėtų, kur aptarnavimas ir panašiai, tai SRT labai stipriai dirba su Škoda, Vaidas turi Škoda, tai man kažkodėl labiau, jeigu pinigai neribotų aišku, rinkčiausi Škoda. Bet tai tavo uždangaus pinigai krenta. Tai nekrenta, tai va... Jo, o jeigu, sakykime, dabar šiai dienai gal lengviausia būtų įsigyti, vis dėlto manau, kad Fordas yra pakankamai pigęs, tai su mažiausia biudžeto vis dėlto Fordą gal tektų rinktis. O kokie kainos skirtumai šiaip? Nu, trečdalių manau kokie. Tai jeigu Škoda nauja kiek? 200, ne? Ne, mes apie naują, tai net, gal net nesvajojam. Gerai, naudota. Naudota kokie 150, tai Fordas apie 100 gal dažnai. Nu, tai. Nu jau, per pusę. Jo. Ok, tai Fiesta. Ok. Trečias. Giedrius Notkus ir Dalius Tryžanas Dakare. Įdomus išbandymas, ar geriau iš namų palaikyti lietuvius? Pensijai, ne, Daliu? Nenorėčiau pasivėlę. Yra tas keisti. Važiuot gal ir įdomu būtų. Aš vis laik pagalvoju irgi, ar aš išlaikyčiau tą tokį fizinį krūvį, nes kai pamatai, kai Vaidas iš to automobilio ten kaip robotas iškrenta, žinai, akis į niekur žiūri, žinai, tai toks ištvermės sportas. Jo, paklausė čia, tai, žinai, ten mano metu čia širdis gal nebet laikys, žinai. Bet šiaip pats formatas įdomus ir pabandyti galbūt norėčiau kažkada, bet nėra tokių svajonių, kad va, būtinai lėks ir panašiai. Man geriau sezoną gal Europos čempionatės sulėkti būtų įdomiau. Taip, ketvirtas. Ar jūsų automobilių sporto klubas neplanuoja surengti Lietuvos ralio čempionato etapą Panevėžio apylinkėse? Niekada nesakyk niekada. Šiai dienai, kol sportuojam patys, tai tikrai ne, bet būna tokių minčių kartais pasvajoti, kad atgaivinta Panevėžio ralį būtų ir visai faina, bet galbūt, kai karjerą baigsim, gal kažkada ir pavyks toks
toks renginys, galbūt netgi norėčiau pabandyti, bet tikrai ne tada, kol sportuoju. Šiaip Panevėžio apylinkės dėkingos raliui būtų? Nelabai gal, čia tokių tokie gal labiau greičio ruožų. Jo, reikėtų aplinkinius rajonus žiūrėti ir link Anykščių, gal ten tokių yra greičio ruožų visai neblogų. Bet manau, kažką tai kokiam sprintukui tai ir prie Panevėžio rastumėm keltą greičio ruožų. Taip, kitas klausimas. Ralio, kurio nenorit prisiminti? Daliau, nu. Manau, kad Sarimo tada, kai buvo varėta. Šitą jau apkalbėta. Jo, apkalbėta, tai tada nors skaudžiausia buvo ir... Aš dar tokią avariją turėjau, kai nevarė tokį ralį, kai dar važiavau su Opeliu, dar nesudalim, tai ten tiek viską buvo ir mes ir startę užklimpom, ir stabdžiai dingo, ir nuo kelią nušokom, ir... Ai, tada, kai konkurentai mes dar buvome, tai aš dar stumiau į startą. Mūsų startą su bamperiu stabingai stumė, tai... Ne, su Stašaičiu. Su Stašaičiu tada, jo, tai ir ant galo vis tiek dėjom stogą, tai ten toks žiaurus ralis buvo, kad automobilis skirstai kelio nukryta ir dar reikėjo patraukti ant šoną, ten iš pastinių jėgų mes jį kažkaip ten nustumėm, ten gal nukritau į ant pievos ir nebegali kaipti orą, žinai, tai... Nu, ten baisiausias košmaras galėtų koks be būti, tai buvo toks ralis. Ok. Šiai dienai kokia yra siekiamybė ralyje, link kurios einat? Tikslas, kitaip sakant. Tai tikslas vis tiek tas čempionas mums nesvetimas. Jį pakartoti, manau, kad mes norim. Ir 9 kartų. Išėlės, ne? O tas antras tikslas, tai kaip ir minėjau, tas sudalyvauti Europos čempionate, tai tikrai tokios, netgi Azoruose labai norėčiau suvažiuoti, labai pasakiška gamta tenai. Standartinis ralis, bet visas sezonas, ar tik kai kurie etapai? Kad ir keletą etapų, kad ir vieną etapą, bet surimta technika, su geru pasirašymu, kad su neblogų rezultatų, sakym, tai. O su dabartinė mašina galėtumėt jūs tam dalyvauti? Ne, mūsų automobilis jau per senas, nebetinka homologacijų, tai turėtumėm kažką namuotis ar panašiai. O kodėl tas ERC etapas tokia mistinė svajonė? Kaštų prasme, kiek kainuoja? Nu, gal sakykim, realiausia, nu, lyginant su ERC, yra daug realiau, ten to etapų nėra daug, jie šalimais vyksta, tiek Lenkija, tiek Latvija, sakykime, ne, tai kaštai, jeigu įmant nuomotis automobilį, tai, sakykime, nuo 500 tūkstančių eurų vienas varžybos, tai čia jeigu keliu važiuoji, o jeigu dar šalia, tai gali pasidvigubinti. Tai gerai, tai vienas etapas RC, kiek procentų sudarys pilno sezono Lietuvos biudžeto? Tai kokios 2/3 galim sakyti. Nu, rimta. Ok, labai linkim, kad įsipildytų svajonę ir einam prie kito klausimo. Lemanas ar pasaulio ralio kroso čempionatas, jei atsiranda galimybė, nes žinom, kad Giedrius važiuoja ir žiedinės lenktynės. Nu, žiedas, jisai toksai, kaip sakyt, daugiau šou elementas, kuriame važiuojame, jeigu kalbėti apie palangą, tai jisai priliksta Lemanui, tai pavažiavo žiedą ir palyginis, vėl atsisėdė į ralio mašiną, vis dėlto nesulyginami dalykai ir daugiau malonumo yra iš ralio, tai pakrosis, manau, vis tiek yra artimesnis raliui, bet aš važiavęs trekose nemažai, tai kur grupė automobilių važiuodavo, tai aš manau, kad man visai būtų įdomu pabandyti Eriksą kažkokį tai sudalyvauti. Lėkimas į ralį su istoriniu auto. Ką rinktumėtas? Kokie variantai? O, ką,
Golfus antras. Ascona. Nežinau. Nežinau, man tie, žiūrint į labai senos automobilius, tai Bailyga. Imponuoja, nu, Bailyga dar nėra labai seninė, bet jeigu imkim tą laikotarpį, tai iš Audi, Audi automobilis, Quattro, jeigu dar seniau, MK, Fordai, irgi fainas labai automobiliai, irgi imkim tą patį Lada, VFTS, irgi su istorija automobilis labai toks priimtinas. Pavardinkit keletą labiausiai geidžiamų automobilių savo gyvenimo periodas. Nėra labai konkretus klausimas, bet pavandu. Buvo kažkokių svajonų, šiaip iš garažo Giedriaus, tai galima matyti, kokia jo mašina yra mėgstamiausia čia. Galima ne, ant vienos rankos pirštų neužtektų, kiek čia vykų yra. Tai Evo ar dar yra kitų? Ne, tai Evo aš toks jau... kaip sakyti, ambasadoris, galim sakyti, Lietuvoje, tai... Sandėliotojas. nu, tikrai, Evo man labai artimas automobilis ir sergam tą ligą, žinai, kiekvienas turi savo markę, savo modelį, tai, nu taip, Evo, o pasvajoti, ką pasvajoti, tai galbūt apie Eigoralio automobilį žiūrint, tai R5, aišku, galim pasvajoti, o... Jeigu soda važiuoja? Soda, tai tu... su bet kuo, kas nedaug kūra ima. O Dalis turi savo kažkokią... Ar Škoda ištikimas? Kiek laiko jau? Sako, Škoda ištikimas, kokį automobilį jums polo? Rally polo, šiaip Škoda. Tai šiaip Škoda pas mane. Ok. Paskutinė VRC Evo. Ar būtų konkurencinga jūsų rankose šiuo metu? Nes Škoda ir Subaru mes jau matėme. Negaliu pasakyti, nesu bandęs. Galėčiau tik spėti, kad bet kokiu atveju jis yra greitesnis automobilis negu mūsų turimas. Kiek jis geresnis, kiek greitesnis, nebent galėčiau... Vasaraudžiau paskambyti ir paklausti jau, kaip ten yra iš tikrųjų, bet šiekios tokios intrigos atsirastų tokį automobilį pastačius į startą liniją. Ja, bet kiek žinom iš istorijos, tai tu VRC imprezai, tai kraudavai? Ar čia ne mašinas esmė? Nu... Visai buvo ir gaudavo. Bet važiuot su Evo lygiais laikais ir su Bariku VRC, tai labai stipru yra. Nu, mes ir su Škodom lygiais laikais važiuojam, tai negaliu pasakyti. Žinai, vieną dieną mes plaukus pasišiaušėm, žinai. O... Tame ir yra, su Škoda važiuoja su saugikliais kažkokiais, tai kur o jisai važiuoja, kaip sakė, 120% ir daugiau. Nu, tai kur atvažiuojame į finišą, pasižiūrime laikus, trūksta kažkiek, Giedris sako, nebežinau, kur dadėti. Kai su Škoda da, turbūt gali dadėti, arba vėliau pastabdyti, nai sustosu, jie jau vėliau pastabdyti nebeišeina. Nu, vis tiek aš manau, kad tas automobilis turėtų būti imgimingų varcai pranašesnis. Ir jeigu lyginant Subaru su Mitsubishi, netgi Subaru kraudavo Mitsubishi, tai nu, toks labai filosofinis klausimas galbūt, sakykime. Ja, tai taip ir paliekam tada. Kaip ekipažas esate bene ilgiausiai kartu važiuojantis Lietuvoje? Papasakokite, ką nors iš to, ko nemato žiūrovai. Tarkim, kokių nutikimų? Ar kokie įpročiai stebina, erzina, prajuokina, net ir po tiek laiko komandos nario elgesyje? Taip. Turit kokių įpročių? Jo, per susirišinėjimą apie Giedrių galiu papasakyti. Jeigu katie perbėga per kelią, tai stovi laukia, kol kitas pravažiuos, arba lipa iš mašinos ir vaiko takatina, kad atgal perbėgtų per kelią, nes taip nevažiuoja jam. Nesvarbu, juodas, baltas ar ryžas katinas, jam esmės neturi. Tai. Toks pastebėjimas šiaip dėl katino. Daugiau nežinau, daugiau kaip ir viskas ten. Dėl ko taip darau, nes nelabai šitais prietarais tiki, bet čia gyvenimas tai priverčia, nes kažkada važiavom su Opeliu ir išbėgo katinas per kelią. Nu, negi stabdysi, jisai per vidurį ir per
apsaugą variklio, žinai, čik prasivaliuoja, žinai, pažiūrėjau per vidrodėlį. Ne, viskas buvo. Jo, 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 jis tai ten nuvarė, žinai, aš nuvažiavau kilometrą, man variklis į keturias dalis šaibam, žinai, ir dar kažkoks panašas atvejis buvo, tai kažkaip nori, nenori pradėti tikėti tais prietarai, žinai, tai ką darysi, žinai, tai tokių, vat, kaip dalis barzdos, nes jis irgi, vat, ralį ruošiasi, nes jis kuta barzdos, žinai, tai prieš ralį, tai irgi, pas mane tas pats, ne, negali kirtis, kustis, karpyti nagų, žinai, prieš ralį ir, ir kažkokie įsitikinimai, nors jie ne vis laik padeda, bet... Nu, tai patrodo, kad padeda. Tai jo, gerai. Jo, tai tokių, vat, prisigalvoju. Dažnai nutinka, kad jinai bėga. Oi, labai. Tai, kadangi vyksta ralis kaimo vietovėse, tai patikėk, žinai. Tai... Ir būna taip pat ilgai stoju, laukiu, kada kas atvažiuosi, netvažiuoja nieko. Tai ta eina katinai. Nu, jau greičio ruožė nestojam, žinai, nestabdom, bet, jo, bet ir... palaukia ir su akmenim vaikia visaip. Ir jau dalis treniravau, jau jisai bėga ir gyvėjau. Dalis turi kažkokių tokių specialių? Kažkokių prietarų gal ne. O kas erzina Daliaus elgesį per tiek metų? Yra kažkokie kabliukai? Kad, žinok, mes kažkaip jau susigyvenam, apsitrynėm, žinai. Čia, kaip, žinai, kaip yra, kaip šeimoje sakė, jeigu nesiskiria per 3 pirmus arba 5 metus, tada ilgai gyvensi. Tai va, mes jau kiek, 10 metų truputį, ne? Kažkokia. O, kaip, jau. Tai jau žinom, kada, kiek kas tolėtė bus ir kada einu. Ne, gal, sakykim, dalį sunkiau savo, ne, aš turiu visokių, kaip sakyti, tai vėluoji, tai dar kažką, žinai, ir jam reikia mane prižiūrėti kaip mažą vaiką, kad visur spėčiau ir Ir viską laiku padaryčiau, tai, žinai, reikia į startą išvažiuoti, jau į LK aš dar per Sirizą einu, nes visais pakalbėjęs, nes jis... Jo, pasitas yra. Gerai, tai pabaigai. Ant jūsų mašinos galo yra toks užrašas. Tai taip gaunas, kad šiom dienom nelabai yra seks, ne? Seks, jo, nėra seks, visai. Bet nu ką? Ir sėdimo atsiai. Vyru būry. Tai ką norit palinkėti visiems savo kolegom ir kada jūs galvojat, kada mes galim pasimatyti visi greičio ruožas? Kaip kada tik, norėtumėt? Kaip tik taip iš karto. Na, manau, kad čia gal greit baigsis visą tą. Surūtė ir pasidės kažkokas nors treniruotis. Tai bent jau aš linkėčiau, kad, jo, kad artimiausias ralis Kelmės Lietuvos čempionato, kad vis dėlto jis įvyktų, galbūt ne tą datą, kur buvo sugalvotas iš anksčiau, bet kad jis šiemet būtų, galbūt Liepos mėnesį, tikėkimės, kad jis įvyks ir palinkėsim visiems, kad tas karantinas greičiau baigtųsi, greičiau atpalaiduoti visus ir kad kuo greičiau susitikome ralio trasose. Gerai, šia gražia nata. Dėkojam vyrai už pokalbį. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū tau. Susitiksim trasose.